Reiškia, Gurskelis Kuprelis, jis buvo medžiotos. Buvo. Ir čia buvo dar antrata. Čia buvo, reiškia, šautuvą sudėti. Nu ir mes šaptą įnešėm, išgriovėm. Ir sakė jau... Ai, neišsiardo. Neišsiardo. Mes ją nukėlėm. Ir taip ten, tokios klaščiai visai išsiardo. Nu čia ne. Irgi didė. Jau yra. Čia dar įdomus vienas eksponatas yra, atsiprašau. Čia yra... O kas margučius daro? Yra popiežiai nuo pirmojo popiežiaus Petrą iki paskutinį. Ir čia yra visi pagal numerius, tas yra labai retas, reiškia, eksponatas. Čia yra Dirkos skrydis Lietuva, nuostabus grožis, va. Fedirkos, va, pažiūrėkit. Kažką turite, nesuprantu, o tai kryžma kokį gražiai. Jinai labai gražiai bendravo su Dauniu, patu. Šitas. Nuo Maro kapukui buvo ant luokės einant, 3 kryžiai stovėjo. Ten Maro žmonės palaidė nuo Maro. Tai toks labai stambus toks. Nu, stambus, nu jau dabar užmiršau jau. Ir jis pridarė tų kryžių ir dalindavo. Kur ta skrinė atkeliavo? Ai, ta skrinė tai yra mano, pamotis. 1906. Nu, 6 tas spinta. Nu, va, Angela padovanojo tokį čekį. Su Dauniu, va, Daunys rašo. Iš čia leido ir knygas, nu, poetas Stasys Daunys. Žinote, jau čia. Jo sūnus tragiškai žuvęs. Jis... Tai aš maniau, aš šitą pažinojau. Ne, o Stasys. A Daunys jau miręs ir? Jau mirė, 2 metai. Prieš kiek metų? 20, o mes 20 metų bendravom. Jis čia parašė knygą apie pirteles. Tai šitą pirtelį jis buvo įsimylėjęs ir... O kur šitą pirtelį yra? Nežinau, dabar čia reikia paskaityti. Reprodukciškinti krašto. 25 metų. Reiškia Šveicarija, nu iš pasaulio visokių tų vaizdų padarė. Čia dar užrašysim gražiau. Nu va, čia Foksiukas. Nu Šveicarija, čia irgi Šveicarija. Mūsų riša Šveicarija. O čia Baptai. Čia Stonehendžas, tas garsusis Šveicarija. Nu, sakau, čia bareikala vargot, juk čia ne... Ne, nu žmonėm reikia parodyti. Nu, ką čia rodyti, kad negi čia yra. Apie 3000 eksponatų.